aplinkos palaikymo, plojimų ir visokių liaupsių ir liūtui kartais prisireikia, ar ne? Tai vat šiais metais labai reikės, ar liūtas taps savarankišku ir jam bus labiau nusispjauti aplinkos nuomonę ir jisai švies pats savo kaip karalius saulė. Na, jeigu jau kalbėti labai sąžiningai ir atvirai, tai liūtas gimė tam, kad girdėti liaupsius. Čia yra jo duotybė, čia yra nediskutuojami dalykai. Ir jeigu artimieji su tuo nesutinka, tai čia yra jų problemos, ne liūtų. Tai kaip seksis liūtui? Išgirsis tų liaupsių ir diteramų šiais metais? Na, bent jau kai baltasis mėnulis eis į liūto ženklą, netgi tie, kas konkrečiai kažkurio liūto nemėgo, veikė, buvo negatyvus jo atžvilgiu, pakeis savo nuomonę. Staiga jis taps mielas, priimtinas, visi jo ims džiaugtis ir didžiuotis. Ir tai be abejo yra puiku. Jo talentai, jo žavesys be abejo. Šitie visi gaurai ims švytėti. Karčiai. Taip, tai saulės ženklas, tai bus tikrai ta šviesioji, geroji saulė, kuri visus šildo, kuri įkvepia kūrybai ir patys be abejo jie taps labiau optimistiški, kūrybingi. Bet reikia vieną dalyką žinoti, kad, sakyčiau, toks pats aktyviausias periodas liūto gyvenime, kada jie bus patys sumaniausi, išradingiausi, norės kažko naujo, organizuos kažkokias permainas, tai bus pirmoji metų pusė, iki birželio vidurio. O štai jau baigiantis birželio, Jupiteris eina į Vėžio ženklą, ir liūtai taps mąslesni, lėtesni. Kažko naujo jau jie nebenorės. Ir tik tai baltasis mėnulis įėjęs jų ženklą nuo rugpjūčio mėnesio galbūt įkvėps kažkokiem nuostabiem, gražiem veiksmam, naujiems sprendimam. Nors tai nebus iš esmės kažkas naujo. Bet kokiu atveju baltasis mėnulis padės liūtui įspręsti visus keblumus, kuriuos jis turi savo gyvenime. Ar tie keblumai būtų susijęs su asmeniniais santykiais, ar su sveikata, su gyvenama vieta, ar su veikla. Jis ras išmintingus ir teisingus sprendimus. Vienintelį, ką patarčiau, labai neforsuoti situacijos. Nepersistengti. Daryti tik tiek, kiek išeina. Pasikliauti vidiniu balsu. Baltasis mėnulis asocijuojasi su angelais sargais. Tai pas jūs tas ryšys jis bus stipresnis. Tai išmokite išgirsti tą angelo balsą, pajusti tą švelnų jo plunksnų prisilietimą. Išmokti girdėti savo vidų, nelėti, nebėti, neskubėti. Pergalės didžiosios dar bus, bet kitais metais. O dabar, ką jūs jau nuveiksite per pirmą metų pusę, ką jūs pakeisite, tas ir bus. Antroji metų pusė tik gražinimo, tobulinimo. Bet tai nebus vien kosmetinis tobulinimas. Tas gėris įsės giliai iš vidaus ir iš vidaus liūtas gali tikrai iš kažkokio riaumojančio pereiti, į tokį, nežinau, Bonifacijų, bet tai yra liūtas Bonifacijus, kur gero jaunimas daug pritinis. Na, o užbaigiant turbūt belieka priminti, kad Palmiros astrologinį kalendorių su visais astrologiniais aspektais, bendrosiomis apžvalgomis kiekvienam zodiako ženklui kiekvieną mėnesį, mėnulio ir saulės parų kilimo ir leidimasi laikais, mėnulio paromis, saulės paromis ir jų detaliais aprašymais, su klasikiniais ir legendiniais Palmiros sudėliojimais, labai detaliai ženkliukais kiekvienai dienai, kurių žali reiškia palankės gyvenimo sferas, o raudoni reikštų lyg tas sferas, į kurias nereikia kišti uodegos tą vieną arba kitą dieną, ar ne, su runų ženklais kaip talismanais ir amuletais. Galite rasti mūsų interneto parduotuvėje, tai yra smells-like-spells.com. Tik nepamirškite pakeisti kalbos į lietuvių, kad rastumėte kalendorių, nes kalendorius yra leidžiamas tik lietuvių kalba. Pristatymas galimas tiesa visame pasaulyje, tai drąsiai galite užsisakinėti, tik užsisakykite lietuviškoje svetainės versijoje.
Taip pat rasite ir didžiuosiuose Pegaso knygynuose, ir didžiuosiuose Vagos knygynuose, knygos LT, tiesa ir patogu pirkti svetainėje. Na, o Palmyros ir Smells Like Spells kartu kurtą metų žvakę, štai tokią taip pat rausvą, gražią ir labai sanstelėjusiai, vaisiškai, veneriškai kvepiančią su apelsinų žiedų, ambros, vanilės ir greipfruto aromatu, bei išraižytais visais metų ženklais. Tai yra zoroastrietiškoji lūšis ir runos Kenaz ir Lagus, Veneros simbolis, kinų metų ar neateinančių gyvatę. Rasite mūsų interneto svetainės smellslikespells.com. Jau žvakė bus ir lietuviškoje versijoje, ir angliškoje, nes jeigu norėtumėt padovanoti žvakę savo draugams, kurie nesupranta lietuviškai, drąsiai galite tai daryti, nes aprašymai apie tai, kaip sutikti visus naujuosius metus, kodėl vis dėlto nereiktų jau sausio 1 naktį pradėti švęsti kinų naujųjų metų, o kada vis dėlto juos švęsti, o kada švęsti zoroastrietiškosius naujuosius metus ir kaip švęsti, kad tie metai ateinantis būtų mums sėkmingi, gražus ir galbūt netgi laimingiausi. Rasite dėžutėje visą tą ilgą aprašymą, netgi 4 lapų. Todėl suskubkite užsukti pas mus į svetainę, suskubkite užsukti į knygynus, nes kiekvieno iš šitų maginių įrankių kiekis ribotas, tai yra limituoto leidimo produktai, ir iš praktikos žinome, kad jau artėjant didžiosiomis šventėmis paprastai jie atsiduria pas kažką dovanų krepšeliuose, o kai kas lieka šiek tiek galbūt ir nusiminęs. Ačiū Palmyra dar kartą, ačiū Jums, kad žiūrėjote, nepamirškit galbūt pasidalinti paskutinį kartą įrašų su draugais, galbūt kažkam jis bus irgi įdomus. Visada